Jau keletą metų, norėdamas greičiau užmigti prieš miegą, mintyse atsiduriu negyvenamoje saloje, kurioje išgyvenimui statau savo namelį. Visai kaip Robinzonas Kruzas iš vaikystės pasakų ar Tomas Hanksas filme Prarastasis. Vilsonai, mums reikės velniškai daug virvės. Apžiūrėjau visą salą, daugiau nėra. Taigi pritrūks. Ir šiandien buvo ta diena, kai vaikystės fantazija tapo realybė. Išvykau į laukinį paplūdimį, kuriame iš smėlyje rastų daiktų užsibrėžiau pasistatyti pašiūrę ir išgyventi bent vieną naktį. Prie manęs prisijungė jau ne kartą panašius išgyvenimo iššūkius savo kanale atlikęs Lukas Čestovas. Į paplūdimį nors ir ilgą kelią atžygiavome pakilios nuotaikos. Įsikūrę stovyklą iš karto pradėjome kurti savo dienos planus. Jeigu galvoju, kad čia yra mano kepurė, čia iš tikrųjų yra mikrofonas, nesimatant, tiek susilieja. Mūsų planas yra pasistatyti chatą. Galvoju, gal 3 žvaigždučių viešbutį būtų toks geriausias variantas. Jeigu ir nepavyks pastatyti 4 žvaigždučių, tai manau, kad vienos tikrai pastatysiu. Sau, vienos žvaigždės viešbutį. Tipo aš už bortą liksiu. Tai čia jau tau spręsti. Ko tikiuosi, tai nežinau, turbūt nesušalti. Pasistatyti tokią pašiūrę, kad atlaikytų. Netgi turim kažkokią tai... Tu turi, ne aš turiu. Mesgi kartu statysim vieną, tai... Darysim kartu? Tu nori skrai? Ką žinau? Turiu tokius brėžinius kažkokius radau, tai maždaug tokį ir darysiu. Darysim, čia parašyta The Faggot Shack, tai čia turbūt apie tave. Nežinau, ką reiškia faggot kita prasme, angliškai, bet... Ne, čia tiesiog yra tinginio. Tinginio namas. Tinginio namas, tai mes statysime tinginio namą. Tai planas yra toks, kad dabar rinksime daiktus, kuo daugiau daiktų sunešim, medžių, išmestų iš jūros, iš laivų ir tada bandysime iš jų statyti kažką, lipdyti. Būtų gerai rasti daug šniūrų iš tikrųjų, nes šniūrais viskas sutvirtinsim. Ir būtų gerai aukštų rąstų rasti kažkur tai. Namelį nusprendėme statyti iš jūros į krantą išmestų rakandų. Visų pirma, į vieną vietą mūsų pašiūrei statyti reikėjo sutempti kuo daugiau medžiagų. Iš pradžių jų rasti sunku nebuvo. Čia gausų jūros atneštų medžio šakų ir stiebelių. Taip pat nemažai ir šlamšto iš laivų. Tai palečių ar net laivo bei valčių dalių. Patinka, ką radau. Wow, ką čia radai? Toksai kaip, nežinau, virvių gabalas. Geras. Ir dar radau net lemputę. Galvoju, pajungsim čia plius minus ir turėsim apšvietimą. Aš tik kol kas galvoju, kad laikas visai greitai eina ir kad troškina ir kad mes galvoju, kad greit gersis vanduo, jeigu taip. Tai va, nežinau, reikės dar pasitaupyti tą vandens kažkaip, nes turim po 3 litrus tik tai. Jo, aš 3,5. Mane tai iš tikrųjų neramina kas, tai kad dar neradom didelių rąstų. Mums reikės to pradinio tokio įėjimo, tai labai didelių, tai nežinau, gal kopose rasim. Ir šiaip dar kas neramina mane, tai kad reikės kuo arčiau kopų statyti, nes matai, čia yra... Vandens dar tie. Gali būti, kad naktį mus užsems, jeigu arti statysim, tai reikės kuo arčiau kopų statyti. Bet va šitoj vietoj, aš galvoju, kad visai gerai turėtų būti. Nes čia tai nesimato, kad vanduo pylia iki čia. Jeigu tsunami nebus, išgyvensim. Tačiau radybų spindulys vis plėtėsi, ieškoti naujų daiktų reikėjo vis toliau ir toliau. O kartais net keliasdešimt kilogramų sveriančių šlapios palečių ar permirkusių rąstų teisimas labai nuvargino. Dėl to labai troškino, bei greitai seko vandens atsargos, kas nebuvo geras ženklas. Bet nuotaika vis dar buvo gera. Sunkiai tempiant vis ramino mintis, kokią šaunią pašiūrę mes pasistatysime. Kas geras mušteris, aš geras mušteris, labai suvalgyk mane. Štai galime apsižiūrėti trumpai
Ką turime kol kas? Štai Lukas rado iš pradžių sakė lėktuvo, bet akivaizdu, kad čia valties ar tai laivelio kylis metalinis tikrai bus panaudotas. Aišku, labai sunkus, tai nežinau kur, bet sugalvosim. Nemažai palečių, šniūrų. Pažiūrėkite, kokį dalyką radau. Spėju, kad iš rusiško laivo. Radus, kai pasirodė užtektinai daiktų statymui, pradėjome planuoti pašiūrės tipą. Nusprendėme statyti namelį su pakrypusiu nuolydį sukuriančiu stogu. Iš pradžių šiaip netai pasistatėme rėmą, vėliau pradėjome galvoti apie stogą, kurio didelė dalis tapo 50 kg druskos maišas, kurių kažkuris laivas vienais metais į jūrą išmetė begalės. Pamatęs besileidžiančią saulę pradėjau jausti stresą. Darbo liko dar tiek daug, medžiagos tirpo, o laiko iki sutemos buvo mažai. Galvau, kad naktį teks praleisti tiesiog pakritus ant smėlio ir daužomam vėjo. Gal prisidėjo ir tai, jog labai seniai buvome valgę. Norėjau viską greičiau pasibaigti ir ramiai susėsti vakarieniai. Tačiau Lukas sakė nepanikuoti, jog viską spėsime ir nėra ko nerimauti. Greitai sutemo, bet pradėjęs matyti viso šito pabaigą jau nusiraminau. Tamsoje užbaigėme stogą bei sienas. Juos tvirtinome smėlyje rastais šniūrais, kurių pasirodo laivai į jūrą išmeta dideliais kiekiais, todėl jų rasti sunku nebuvo. Maloniausia buvo į savo pašiūrę pagaliau įsinešti daiktus ir išsivinioti miegmaišius. Tuomet atėjo metas vakarieniai. Išsikasėme duobę ir susikūrėme lauželį. Susėdome pasišildyti bei pavalgyti. Nu, kaip tu laikais? Kaip tu laikais? Lemba jau geriau. Labai atrodo, žinau, kad tu vienu momentu labai susiparinai ir labai ilgai buvai susiparinęs. Jo, iš tikrųjų, arti tokios ribos, kur jau, nežinau, pradėjau labai stresuoti. Jo. Nes pamačiau, kad jau greit nusileis saulė, bet neturiu nei stogo, nežinau, iš ko stogą daryti. Nu, ta prasme, bet tu, tipo, vieną dalyką, ką pamirštai, tai tiesiog enjoying the moment, žinai. Jo. Nes, nu, tai aš tai kažkaip, sakau, tavo lūkesčiai gal buvo šiek tiek per dideli, nes aš tai labai patenkintas. Tiek procesų, tiek rezultatų. Vienintelis dalykas, dėl ko aš nejaukiai jaučiuosi, dėl to, kad man liko vienas butelys vandens. Ne, man net vieno neliko. Ką, ta prasme, jau pradėjai antrą gerti? Jo. Okei. Bet gal tai mažiau judėsim? Aš irgi tikiuosi. Ne, darysim, žinai ką? Šoksim aerobiką iš pačio ryto. Tu na, dešralpo, pal. Įkrito mano dešrigalis. Sultinga dešrelė ta mano. Jos nori visi ir visi. Oras vėso, tačiau prie laužo buvo šilta. Apie vidurnaktį užgesinę laužą nuėjome miegoti. Iš pradžių atsigulus buvo baisu, bet nuovargis leido užmigti ganėtinai greitai. Labiausiai bijojau sulyti, nes stogas lietaus atlaikęs nebūtų.
Naktis buvo vėjuota ir palyginus šviesi. Paplūdimį apšvietė mėnulio pilnatis. Nuo vėjo apsaugojo tvirtos Luko pastatytos sienos bei tikrai neprastas stogas. Be to, kad naktį vis prabudinėjau, miegojau ganėtinai neblogai. Šiek tiek trukdė švilpiantis vėjas bei keisti gyvūnų garsai. Atsikėliau pirmas, rytas buvo gaivus ir ramus. Kol Lukas dar miegojo, suradau jūros praskalautų bei išdžiuvusių šakaliukų lauželiui. Man jį bekuriant prabudo ir mano bendražygis. Labas rytas. Labas. Gražus mygis. Smygis? Mygis. Jo. Nėra labai giedras rytas, bet fakelus pasikūrėm, iškart jaukiau. Matai koks dangus. Kaip tavo užpakalis toks juodas. Jo, dangus nieko gero nežada, bet bent jau ne naktį. Ant laužo išsikepėme pusryčius. Išsiverę arbatos bei kavos, aptarėme naktį. Išsikepiau kiaušinienės, kuri gamtoje ir nuo laužo buvo dar skanesnė nei namuose. Lukui skaudėjo gerklę, todėl išgėrė vaistų nuo peršalimo, kurie taip pat sudėtyje turėjo ir migdomųjų. Tačiau jis išėjo į žygį, sakė, ieškos mums kažko naudingo. Aš tuo tarpu pasilikau saugoti mūsų daiktų, laužo ir pašiūrės, kuri dienos šviesoje atrodė dar geriau nei vakar. Iš tikrųjų, antrą dieną jau per motivaciją tikrai kirto. Šiandien jau vaikštau mažiau. Vakar apie virš 30 000 žingsnių buvo. Tai ganėtinai nemažai. Daug tampėm visko, didelius svorius, statėm visą kitą. Daug energijos tikrai reikalavo. Šiandien realiai tik tai apsitvarkėm daiktus. Lukas kažkur išėjo eksplorinti, o aš tiesiog prižiūriu laužą, ieškau šakų daugiau, pasiėmiau suoliuką naują, atsitempiau, nes Luko naudojo, buvau pasivogęs, tai dabar kartu galėsim patogiai sėdėti. Šiaip ganėtinai šalta, gal apie 7-5 laipsnius, tai kai jeigu sėdi vietoje, tai ganėtinai šalta, bet va prie ugnies
Gerai, tikrai naktį buvo ganėtinai šaltas vėjas, draskė viską, bet niekas nenukrito, tai vadinasi gera konstrukcija. Bet labai pūtė vėjas į ausis, aš neturiu kepurės ausim, į ausis, į veidą, į nosį. Bet šiaip pavyko pamiegoti, to tokio kaip miego gal apie 7 valandas, jeigu atėmus visus tos kartus, kai buvau atsibudęs. Šiaip viskas gerai, pavalgęs, atsigėręs, šiaip mažokai vandens liko, tai dar tas neramina, bet... Lukas grįžo tik po 4 valandų ir tuščiomis rankomis. Grįžo Lukelis po 4 valandų. Etiketės plevesuoja, darysis kavos. Sakau, kavos darysies? Jo. Nice. A tu ką darysi? Nieko, žiūrėsiu, kaip tu kavą darysi. Kur buvai išėjęs? Tikiuosi kažkur naudingai. Jo, radau. 2 valandas miegojo kopose čiūvės. Sako, einu paeksplorinti, kažką naudingo mums surasiu. Gerai pamiegojai? Ne, šiaip. Išsmiegojau. Pavydai? Nu jo, šiek tiek pavydžiu. Čia visą laiką buvau. Laužą prižiūrėjau, daiktus. Visi kopose miegojau 2 valandas. Saldžiai taip. Man ten kažkur toli. Toliau mūsų diena ėjo ganėtinai paprastai. Ieškojame šakelių laužui, sėdėjom, šnekučiavomės ir valgėm. Gali man dar duoti tą arbatinuką? Jo. Dar. Aš jau kavos vaikas daryčiau. Opa, sūrė. Sūrį darysi. Geriau visą. Filinu, bergnelę, mylinu. Šitą galėsi pasimti. Jam. Skanu? Taip atėjo vakaras ir artėjo naktis. Ir tai buvo momentas, kai nusprendžiau baigti šį išgyvenimo iššūkį. Buvau savo išsikėlęs užduotį pasistatyti namelį ir jame pernakvoti. Paplūdimyje praleidau apie 33 valandas, todėl savo kelionę baigiau. Lukas užsibrėžė čia iš viso išbūti 50 valandų. Iš pradžių galvojau prie jo prisijungti, tačiau paskutinės valandos jau buvo be galo nuobodžios. Skaudėjo gerklę, man liko mažai maisto, tik troškulį keliantis sūris ir labai mažai vandens. Todėl vargu ar būtų pavykę baigti kartu su Čestovu. Todėl palikau savo vandens likutį jam, atsisveikinau ir dingau paplūdimio tamsoje. O kaip sekėsi jam, galite pažiūrėti jo epizode, kurį įsikėlė savo kanale. Ačiū, kad žiūrėjote. Jei jums patiko šis neeilinis mano epizodas, būčiau dėkingas, jei paspaustumėte patinka mygtuką ir nepamirštumėte prenumeruoti mano kanalo. Galbūt tokių iššūkių norėtumėte pamatyti daugiau? Iki kito karto.